TV laidų vedėja Indrė Stonkuvienė dažnas veidas Kauno Žalgirio arenoje Eurolygos rungtynių metu. Aktoriaus ir TV laidų vedėjo Manto Stonkaus žmona aktyviai palaiko žalgiriečius ir su visa šeima stebi krepšinio dvikovas. Didžiulį sekėjų būrį internete turinti moteris apsilankė ir Žalgiris TV studijoje bei kalbėjo apie krepšinį ir Žalgirį laidų rubrikoje Žalia Balta. Sveiki visi mėlyje į Žalia Balta rubrikos žiūrovai, su jumis dar viena mūsų rubrikos laida ir turime malonę viešnę, kuri dažnai lankosi Žalgirio arenoje, tai yra Indrė Stonkuvienė. Labas, Indrė. Labas, labas visiems. Labai smagu tave čia matyti, dar kartą pasikartosiu. Dažnai būni Žalgirio arenoje, dažnai stebi Eurolygos rungtynes, tai tampa kažkokia tradicija jūsų šeimos, įsivaizduoju. Tai ta tradicija, aišku, ir be šitų vietų, tai jinai jau buvo sena ir aš ją prisimenu. Nuo tada, kai mano tėveliai su savo draugais ir kaimynais rinkdavosi namuose ir džiaugdavosi, aišku, moteriškas dalykas, nes užsakydavau pizzą. Tai mes vaikai visi džiaugdavomės ir laukdavom krepšinio varžybų. O paskui tai tiesiog išaugo, nes mano vyras nepaslaptis yra fanas. Na ir mūsų draugai yra krepšininkai, tai aš esu ta tokia moralinis talismanas ir palaikytoja. Tai tau krepšinis nuo mažų dienų su pizza asociuojasi. Nėra taip, kad tu ateini į rungtynės ir nori pizzos? Ne, aš iš tikrųjų, man ne tik, kai buvau maža su pizza. Aš tikrai labai moteriška šneka ir apie krepšinį, o šiuo metu tai yra sukepta duona. Ir man Antanas Kavaliauskas, dar kai anksčiau mes sėdėdavom už jų, jis visą laiką man neleisdavo pradžioj varžybų valgyti keptos duonos. Jis sako, aš girdžiu tave, kaip tu ją valgai. Tai va, tai jeigu sekasi, tai tada aš galiu valgyti keptą duoną. Tai dėl ko nesirgti ir neskanduoti. O jūsų atžalos taip pat lankosi rungtynės, ar ne? Kaip jiems viskas patinka, ar irgi jie turi kažkokią jau asociaciją su krepšiniu keptą duoną ar kažkas kita? Kas jiems yra? Na, antrada, kad jie išskirtinai, bet jiems turbūt yra kaip ir daugelis kitų žmonių, kurie yra mūsų aplinkoje, tai yra draugai, kurie yra vieši, nu, tai ten visingus ir televizija, jie mato. Jiems nėra, pasižiūrėk ten tas ir tas, jiems yra, o dėdė Rūta, o dėdė Antanas, o ten dėdė, nežinau, Jasikevičius ir visi kiti. Tai jie tiesiog dar iš kitos pusės žiūri į visą tai ir palaiko. Gerai, kokie yra tie draugai krepšininkai? Ar jie kalba tik apie krepšinį, ar jie nori pabėgti nuo to krepšinio, ar nieko nešneka namuose pas jūs, pavyzdžiui, apie krepšinį? Ne, aš tai manau, čia yra tas pats lygiai taip pat prilyginimui kaip mamytės, kurios augina vaikus ir jos atitrūksta, pasileidžia plaukus ir šelioja. Ir ten, aišku, aš kalbu apie maisto prekių parduotuvės, nes mes laidurniuojame, tai darome pieno skyriuje, ypatingai, atkreipite į tą skyrių dėmesį. Tai natūralu, kad tu, kai nori palisėti nuo to, tai tu nenori kalbėti apie tai. Tai turbūt aš ir esu ta draugė krepšininkų, kuri nelabai įtinusi mano tų visų techninių dalykų. Tikrai nevadovauju, kaip reikėtų žaisti, nes jeigu mano taisyklė neišmanai, tai ir nevadovau. O turbūt tas kitas tiesiog paprastas dalykas, nekalbant tik apie krepšinį, bet ir apie tą draugiškumą ir draugystę už tą palaikymą. Tai jie jo sulaukia ir aš esu jau ta tokia įprastai kompanijos mūsų mama. Tai tokia, kur, kaip čia, jeigu vyrai eina muštis ar kažką stumdytis, aš šaliką užsidėję, kaip čia eini dabar, peršalisi. Tai, pavyzdžiui, jeigu kas kryptelį koja, jūs iš karto, Antanai, ir viskas tvarkoja, ir ten neskaudėja. Taip, panašiai. Na, bet šitas, žinai, mamiškas instinktas, tas toksai būdas, kuris yra įaugęs į mano kraują ir tai yra, žinai, nu, to nenuslėpsiu. O tu, Indra, kaip jūs stebėt rungtynes, ar taip žvalgotės, ar kad nieks nesusižeisų, ar tas emocijos pratrūksta, kaip ten būna? Aš jau dabar, kaip ta teta, žinai, kur pati laikau mikrofoną, man nereikia. Ne, aš iš tikrųjų pergyvenu, aš negaliu, man lygiai taip pat kaip ir Manto pasirodymai, lygiai taip pat kaip artimieji, nu, pats turbūt įsivaizduoji, pats būni erelis, sakalas, drosuolis, bet jeigu arenoje yra mama ir tu žinai, kad jinai yra, ir tu pergyveni ne dėl savęs, bet dėl to, kaip jinai pergyvena, tai mūsų ta iš tikrųjų ta aura, kur mes sėdėm ir turim savo vietas, šeimos nariai, tai o Jezu, ten žinok tokia įtampa, toks stresas, bet ten net dėl tų pergalių, nors iš tikrųjų tai irgi vėlgi įtakoja nuotaiką. Malonus jauduliukas, ar ne, aš įsivaizduoju vis tiek? Malonu, žinai, tada būna, kada po varžybų ir jos būna labai sėkmingos. Tai nepasiseka tada liūdniau? Na, tai aišku, kad liūna ir turi kažkaip paguosti ir kažkaip labai stengtis nukreipti tas mintis, arba kartu ir pabūti tyloje, nu, tam draugai. Gerai, įsivaizduokim, baigiasi rungtynės pergalingai, ne?
Kas vyksta mašinoje? Kas vyksta mašinoje važiuojant iš Kauno į Vilnių? O Dieve, po praeitų varžybų mes kitą rytą aš atsikėliau į filmavimą ir nesuprantu, kodėl man skauda kaklą. Ir tada, nes mano vyras labai pradėjo klausytis muzikos, bet geros kokybiškos muzikos. Ir mes važiuojant visą kelią, taip visi darėm ir jo, benginom galvom ir tada supratau, ai va, dėl ko. O tai jeigu pralaimit, kaip tada, kaputila, niekas nepa... Benginom taip pat tik tai be šypsanos. Bet benginam. Nebūna, kad taip į galvą paremė į stiklą ir žiūri, kaip lietus krenta. Ne, nu kaip tik stengiasi palaikyti, tai turbūt tam draugai reikalingi. Ačiū Dievui, kad mano vyras nelošė krepšinio. O kaip vaikai, ar žadat turėti bent vieną krepšininką šeimoje? O Jėzau, dabar jau kaip paklausiai. Tai pataikiau. Jau kaip pataikiai. Tai aišku, aš nežinau, čia juokas jokais, bet mūsų Pranciškus, tai jam yra geriausi žaislai, kamoliai. Ir jisai turi didelį, jau nuo praeitų metų, tokį didelį krepšinį, žinai, būna aparatai, kur meti per tą laiką, žinai, ne? Tai jisai mėto kamuolį ir iš tikrųjų visi krepšininkai, kurie yra matę, ir Pranas labai moka mušinėti ir vestis kamuolį, tai ta prasme, nes jam dar nėra 3 metų, tai mūsų sako, kad tikrai tai yra na, kažkas panašaus, kad gali būti susieta į tą pusę. Bet negali žinoti. Aišku, mes jau su tėtuku paplanavę tą ateitėlę, kur loš Pranciškus Stonkus NBA. Jo, ir mes ten sėdėsim ložiai. Aš, aišku, su kepta duona VIP. Jau 2, nes čia labai mažos porcijos, pagalvokit apie tai irgi. Tai kur jau ten sėdėsim ir Pranas. Aišku, aš per... Žalgiris dar turi būti, ar ne, iki NBA? Nu, mes šiek tiek peršokome. Aišku, kad ir Žalgiris. Gerai, Indrė, aš dar noriu paklausti apie tą jūsų merginų kompaniją. Ar čia yra mitas, kad merginos visiškai nešneka apie krepšinį? Susirenkat jūs, ar būna, kad paliečiat kartais? Aš noriu sugriauti tą mitą, nes iš tikrųjų, kai mes susitinkame, tai antros pusės vyrai šneka, nežinau, ten apie belenką, vos ne bobiškus dalykus. Ir iš tikrųjų, taip, jie daugiau viską apšnekinėja ir visus apkalbinėja. Kalbu tikrai ne apie krepšinį ir jo žaidimą. Moteris. Ypatingai žmonos, jas tiek yra įsigilinusios į žaidimą, į techniką, žino, jas pergyveno, ten kokį žaidėją nusipirko, aha, kokie ten priešistorė jo, ar tikrai vertėjo moteris. Tas ne, kur visiškai neįtikėtinai ir kur ta, žinai, stereotipas, kur, na, krepšininkas ir ten jaunas, gražios, šviesaplaukės, kurios yra, tipo, tai reiškia, kas tam, dundukės. Šitas gražus arba ne? Ne, jos yra nuosavės moteris, labai stipras, nes visą laiką už stiprių žmonių, ypatingai mūsų šalyje, kai tai yra ta pusė ir tas rytis, kur 3 milijonai ten sakė, ne, kritikų ir trenerių, tai to spaudimo vedamos jos turi labai daug atlaikyti, jos turi 2 daugiau atlaikyti. Žinai, ką jau čia tie krepšininkai, ką moteris turi ištverti būdamos su šalia krepšininkų arba tokią įtampą ir stresą patiriančių žmonių. Gerai, Indre, ką jaučia ta mamos moteriška širdis prieš šias rungtynes, kaip viskas bus? Dėl šiandienos? Taip. Aš iš tikrųjų juokiausi, nes važiuojant čia į Kauną man skamina mano prodiuserė ir sako irgi, kur tu važiuoji, sakau, nu va, važiuoji čia į Kauną prieš varžybas, duosi interviu, sakau, aš kaip tas, žinai, kur vėžliukai ar būna ten tie orakulai, kur man, žinai, arba mėsytė, arba donytė ir aš eisiu paskui tą ir išrinks taip, kas laimės. Aišku, kad aš visą laiką geranoriškai, panatinai, kad tai yra viena stipresnių, bet jie yra dabar lygiosiuose, tai... Manau, kad bus įtemptas varžybas, kaip visuomet, ir labai tas gerai, nes kuo įtemptesnės varžybos, tuos yra įdomesnės. Tai aišku, kad aš tai tikiuosi pergalės. Labai tik tai pergalės. Indrė, dabar tu perim mikrofoną. Gerai. Aš tau paruošiu tokį užduotėlį, gerai? Prasideda, važiuojam. Gerai. Aš labai trumpai paaiškinu taisyklės, gerai? Mes turim mūsų žalgiriečių... Ar tai vyksta kažkoks moters pažeminimas? Nes, na, iš tiesų, aš jaučiu, kad vyrai man už nugaros krepšininkai, taip, ne, gerai. Gerai, mes turime 6 žalgiriečius, tiksliau, jų nuotraukas... Tau reikia? Taip. Ne, tu tiesiog kalbėk, aš tau atsukau nuotrauką ir tu sakyk, kuri tau labiau patinka, kuris stiliukas žalgiriečių tau labiau patinka. Ai, okay. Nes ten bus šukuosena vienokia, kitokia, galbūt apsirengęs vienaip kitaip, tu sakyk, kuris buvo geresnis, gerai? Okay. Ar pasiruošus? Gerai. Pirmas, aš pirmą atsukau į kamerą. Gerai. Paulius Jankūnas,
čia kiek anksčiau, jis buvo su ūsiukais, dabar be ūsiukų. Na, iš tiesų, neslėpkime, bet man ūsiukai šiek tiek kai ką primena, tai aišku, kad aš už ūsiukus. Tu rekomenduotum Pauliui vėl ūsiauginti? Taip, tikrai taip. Gerai, gerai, mes važiuojam toliau. Turim Kevino bangose mūsų kanadietį. Čia nuotrauka, nuotrauka į kamerą. Gerai, Kevinas čia kairiai žaidė universitetą, tokio turėjo vešlę šukuoseną, o dabar matai, koks jis. Aš kaip visą laiką, mano silpnybė iš tikrųjų yra vešlus ilgi plaukai, tai aš vėlgi imčiausi, na, kad būtų už ko pačiupti. Tau jis nepanašus į kokį nors roko žvaigždę čia? Arba bent jau One Direction tokį... One Direction? Yeah. Tau, čia tavo turbūt, ne? Sritis. Yeah. Kur? Gerai. Turim Artūrą Milakį. Čia jis buvo be barzdikės ir su barzda. Tai čia vėl lengvas? Į taip ne kažką. Ir aš galiu pasakyti drąsiai. Bet, kaip nudeginai. Nu taip, bet aš žinau, kad jo mamai linkėjimai, nežinau, kad mama yra didelė gerbėja mano, tai taip myliu tave. Labai gerai. Čia yra Paulius Valinskas, bet čia jau, žinai, ar išaugo gražus vyras? Čia buvo jaunystė, o čia dabar va. Labai primena Stonkų jaunystė, tik tai pas Stonkų buvo šiek tiek atliepusios daugiau ausis. Aišku, nu tarp senas, tai žinai, kai tu, jo, geresnė, nes Stonkas dar buvo tokiu bliudeliu kirptas ir tokio atlėpusiam ausim ir tokiu dideliu, per dideliu baltu švarku. Aš turbūt už dabartį. Vyriški tokio. Jo, bent jau antras planas blogesnis yra tos užuolaidos, ar ten karnizai matosi. Marihuana, kas tai yra? Aš to nesakau. Sekanti nuotrauka. Gerai, turime Aaroną White'ą, čia vėlgi, kai buvo jaunas, su daugiau plaukų ir dabar su mažiau plaukų. Kuri geresnė? Na, matosi, kad kai neturėjo tatų, tai vaikščiau su ilgesnėm rankovėm. O dabar vyras pasidarė tatų namą su atspindžiu. Na, dar pakalbėsim dėl to tatų stiliaus, bet turbūt dabar. Gerai. Gerai, ir dar čia pabaigai pasilikau tokį desertą. Važiuojam. Čia kairėje, kai neturėjo vešlios barzdos. Aš palauk, jo nėra, žiūrėjau, kur apsižiūri. Nėra, ką būtų labai jauku, žinai, kaip tarinėjai tą žmogų, jis tą už nugaros. Čia visą komentarą. O jėziau, tai aišku, kad barzda ir kad dabar. Bet gerai prilipo jam tą barzdą, ar ne? Jo. Labai, man tai labai iš tikrųjų patinka barzda, nes jinai priduoda tokio vyriškumo, tvirtumo. Ir žinai, labiau matosi, kai virpinasi, žinai, kai nori verkti ir tas smagu. Tai Indrė, ačiū tau labai. Ačiū, kad atvykai pas mus. Na, o mes dabar kitą kartą susitiksim. Atsišau. Gerai, ačiū, kad pakvietei į studiją. Na. Nėra už ką. Ačiū tau labai. Ačiū.